Žmonės man dažnai sako, jog mano video nebėra tokie, kokie būdavo anksčiau. Nu va, pavyzdžiui, Laurynas rašo. Mech, nebeįdomus video. Arba Karlis. Gustai, tu netoks įdomus dabar esi. Galiu pažiūrėti savo senus vaizdo įrašus ir jie buvo daug įdomesni. Gustas buvo mano mėgstamiausias YouTuberis, bet Gustas nebekelia video. Tai dabar mano mėgstamiausias vietoj Gusta marabegėdis, nes Gustas nekelia video. Gustai, prieš metus YouTuberis buvo tiesiog wow. O dabar tu nebeįdomus. Marabegėdis ant bangos, jei darytum viską kaip anksčiau, būtų gerai, arba tiesiog imk pavyzdį iš marabegėdžio. Kas čia dar su visiems su to marabegėdžiu? Arba žiūrėkit, turiu jums dar vieną. Gustai, aš buvau tavo fanas, dabar heiteris. Žinai kodėl? Ogi todėl. Pirma, kad Edvis jau parodė netgi savo vaikystės nuotraukas, netgi gėdingiausias. O tu net veido nesugebi parodyti. Antra, tu keli video 2 kartus į mėnesį, o be kėdis apie 20 video į mėnesį. Trečia, nepravardžiuok Minecraft geriausio YouTuberio Dream ir jis vienas žinomiausių. Susimk, buvai geras YouTuberis. Atsiprašau už gramatinės klaidos. Ir čia buvo labai stipri žinutė, net nežinau nuo ko pradėti. Eilinį kartą mane lygino su begėdžiu. Man jau pradeda nervint. Ką aš supratau, tai jog visi nori senojo Gusto. To, kuris pastoviai filmuodavo Robloxą ir aprodydavo kiekvieną jailbreak atnaujinimą. O palaukit. Eik tu savo, aš ką tik gavau kažkokį gerą daiktą. O geras, galėsim pasigydyt. Nu ką, žinau, jeigu jūs jau taip norit, tai aš galiu pabandyt. Sveiki atvykę į Roblox Jailbreak. Šiandien mes pažiūrėsime naują atnaujinimą ir pabandysime pabėgti iš kalėjimo. Taigi mums pavyko pabėgti iš kalėjimo ir mes jau galime keliauti kažkur. Ten yra didelis skaičius 4. O štai turime mašiną. O taip keliaujame. Taip, atsiprašau, man rašo. Važiuojame greičiau. Oi. Sveika žmogau, gal man padėsi pabėgti. Prašau, padėk man, atsiprašau. Man skambina, žmogau, važiuojam, gal mane nuvežti į bazę, prašau, ne tenai mes važiuojam, žmogau, prašau, palaš tau par, žmogau, man į bazę, na, žmogau, man reikia ne tenai, man reikia į banką, gal nuvežti banką, žmogau, prašau, važiuojam, bankas, prašau, banką, man jis dingo, tas jis ką tik tiesiog dingo iš niekur nieko, taigi šitas atnaujinimas, mes pabandysime kitą kartą, o atsipoji, čia policininkas, oi, ne, prašau, ne, taigi mus suimė. Ir mes pabandysime dar kartą. Jei rimtai, tai taip. Anksčiau ir tų video daugiau buvo, ir Robloxą, ir feržinas visai neblogas buvo, nieko negaliu sakyti. Bet tai buvo tada. Laikai keičias, o ašgi nedarysiu to paties kiekvienus metus. Kadangi jau pradėjau kalbėti apie visokius dalykus, yra dar viena problema, kuri vos ne kiekvienam, bent kažkiek žinomam žmogui internete gali atsitikti. Vienas žmogus kaip tik parašė komentarą apie tai. Labas, noriu paklausti, ar turi TikTok, nes kažkas... Arba tu, užsivadinęs tavo vardu ir tavo kanalo viršeliu, susikūrė TikToką. Ir gana daug followerių turi. Tai jeigu ką, pranešk. Apie šitą aš girdžiau nebe pirmą kartą. Atsakymas yra ne. Aš neturiu ir net niekad neturėjau TikToką savo telefone. Bet dabar vien dėl šitos situacijos aš noriu jį atsisiųsti ir pažiūrėti, kas ten vyksta su manim susijusia. Nu gerai, pažiūrėkim. Kodėl jis šianai? Plakai vadinas. Mano kanalo vardu tipo Gustas tiesiog. O, Gustas IT. Oi, jis tu man 1800. Beveik 3000 laikų ir jis tik vieną video turi kėlęs su 40 tūkstančių peržiūrų. Eik, nebesraik daužą. Sveiki, čia aš Gustas. Ir baigit kurti tokius profilius. Jailbreak didžiausias atnaujinimas. Kaip jums pavyksta tiesiog va taip va paimti ir praeit sistemą? Pala. O, Gustas nori pridėti mane į draugus? Eina savo, tu laki. Priimk senį. Ar tikrai nemelas? Man patinka, kad yra žmonių, kurie iš tikro tuo netikė. Va, netikras. Per programą jis tai padarė. Palauk, kokie čia nai komentarai. Pala. Aš Gusto fanas, bet nelabai tikiu šito profiliu. Tai pats pirmas komentaras. Pats populiariausias komentaras. Teisingai. Reiks paklausti Gustą. Aš Gusto fanė, bet netgi ko čia Gustas. Matant žmonės, jūs visai pratingi esat. Nu bent jau štai situacijai. Nevykėlis tas Gustas siūlo marškinėlis už 15 robux. Lyg mes tokie turtingi esam. Atsiprašau, nuleisiu aš tas kainas gal kažkada. Tikriausiai ne. O, palaukit, ką? Kažas turi vos net 1000 followerių grinai mano vardu pasivadinęs. Oficialus akauntas, va.
Nu va, užtenka tiek pasakyti ir jau viskas, ir jis oficialus. Eik, tu suka, kas čia geras, peržiūras, tu nebėjo kauk. Man reikia iš šimtą tik taugą susikurti. Man atrodo, kad ne. Kodėl? Žmonės, tikrai prašau, baikit kurti mano netikrus TikToko ACC, nes tikrai man nepatinka, yra vienintelis tikras ACC. Šitas! Žmonės, susikūrė oficialų gusą TikTok ACC, tai nepagailėkit follow ir like, dėkui. Bet ne, nei viena iš tų paskirų nėra mano, aš neturiu TikToko ir aš jį va dabar paimsiu ir ištrinsiu toj. Man nereikia, bent jau kol kas aš apsiinu be jo. Taip pat nėra oficialaus gusto Instagramo, nėra jokio Twitterio, nėra jokių kitų paskirų, tik tai YouTube'as. Jeigu aš kažkada iš tikrųjų nuspręčiau susikurti kokį Instagramą arba TikToką, aš apie tai praneščiau savo YouTube'es bendruomeniai kokiai. Negalit viskuo tikėti, kas yra internete ir ką jums sako kiti žmonės, kad ten aš. Tai va, pabaigai aš paklausiu savo žiūrovų, kurie iš senesnių mano video jiems labiausiai patiko. Ir daugiausia žmonių rašo apie Minecraft išlikimus. Nežinau, kas laukia ateity, manau tiesiog kursiu toliau tai, kas šauna į galvą. Kol kas tik tiek, o dabar galit keliauti žiūrėti mano senų video, kurie jums taip patiko.